Ar kada nors besimokydami mokykloje galvojote, kad vyresnių klasių bendramoksliai kviestų draugauti siusdami popierinius lėktuvėlius per langą? Sutikite, būtų buvę smagu. Tai, ką dabar matote, vyksta iš tiesų. Vilniaus Emilijos Pliaterytės progimnazijos šeštokai būtent tokį kvietimą ir atsiuntė penktokams. Nu, kodėl? Paklausykime pačių iniciatorių. Nes jiems tai yra nauja, jie buvo pradinėse mokyklose, viskas kitaip. Atsirado tikrai daugiau draugų ir mes turėjom draugus atsiradom ir jie. Mes ir po mokyklos dar su jais palaikome ryšį. Gali padėti bėdoje, jeigu jie paprašo, arba pamatai, kad jam blogai. Padėtum vienas kitams ir nebūtų liūdna, nebūtų baisu eiti tais koridoriais. Ar vaikų tai buvo idėja, ar mano pačios, bet buvo taip, kad tikrai aš lėktuvėlius pradėjau pamatyti klasėje skraidančius. Tai jeigu skraido lėktuvėlių klasėje, tai tegu jie pasinaudoja kilniam tikslui. Nes bendravimas yra pati didžiausia dovana, kuri duota žmogui. Jie vieni iš kitų mokosi ir bendravimo taisyklių elementarių. Ir daug ko gali papasakoti vėlesnė apie mokyklą, nes penktokai nauji, jie yra mokykloje, jiems viskas nauja, jiems daug ko nori jas žinoti ir tai tik tai padeda jiems, žinoma, bendraujant su vyresniais. Tiesa, mokinys kur kas lengviau ir geriau jaučiasi mokykloje, geriau mokosi ir yra laimingesnis, kai turi draugų, kai žino, kur kreiptis, jei reikia pagalbos, kai gali klausti ir būti išklausytas, suprastas. Taip veikia projekto alternatyvusis ugdymas komunikacinis modelis, kuris trijose šalies mokyklose buvo išbandomas 2 metus. Lėktuvėlis vienas iš originalių pavyzdžių, kai vaikai skatinami bendrauti, tačiau yra ir kitų būdų. Todėl prieš pratęsdami pasakojimą persikelkime į kitą Lietuvos ugdymo įstaigą – Trakų rajono Rūdiškių gimnaziją. Mokiniai bendraudami tarpusavyje ir su mokytojais savo iniciatyvą sprendžia ne tik savo problemas, bet ir mokyklai aktualius klausimus. Organizuoja įveikti patyčias padėsinti gerumo paštą, kuria eko miestelį, kad sumažintų taršą, rengia maratonus knygnešiams pagerbti ir dar daugelį kitų projektų. Tačiau tai nevyktų, jei nebūtų skiriama daug dėmesio kokybiškam bendravimui. Nes neretai susidarim su tokiamis problemomis, kai, tarkim, kyla klasėje problemos, todėl, kad vaikai nemoka išklausyti vienas kito, nemoka išgirsti vienas kito, nemoka susitarti, kas yra svarbu, kas yra esmė, tarkim. Ir būtent per šitą projektą jie to mokosi. Jie nuolatos mokosi, bendraudami per klasių valandėlės, per susitikimus, mokosi bendraudami, kaip reikėtų susitarti, kaip galima susitarti, kaip kartu susitarus galima spręsti savo problemas ir tuo pačiu daryti poveikį visos mokyklos valdymui, visos mokyklos problemų sprendimui. Naudojant komunikacinį modelį mokykloje, bendravimas gerinamas įtraukiant mokytojus, tėvelius, o svarbiausia – pačius vaikus. Kiekvienas turi galimybę būti išklausytas, išgirstas ir suprastas. Kiekvienam vaikui yra sudarytos galimybės rodyti iniciatyvą, analizuoti, vertinti vykstančius pokyčius ir naujoves. Įgyti daugiau žinių buvo kviečiama pasirašant trišalės sutartis. Jomis vaikai, tėvai ir mokytojai įsipareigojo kartu siekti pagerinti kurio nors dalyko žinias. Pradžioje ne visiems vaikams buvo lengva ateiti pas mokytoją ir paprašyti pagalbos, paaiškinti, ko iš jo tikisi. Taip tos trišalės sutartys tapo tokio savarankiškumo proveržiu. Mokiniai tarėsi namuose, tarėsi su klasių vadovais, taigi galima sakyti, jie veikia tokioje suaugusių žmonių apsuptyje ir galiausiai tapo atsakingais už savo mokymąsi. Jie kartu su mokytoju planavo mokymosi žingsnius, jie kėlė tikslus. Tuos tikslus formulavo ganėtinai aiškius, vieni tiesiog siekia išmokti, spręsti lygtis, kiti rašyti nosines žodžių šaknyje, vėlgi ketvirti planavosi ir labai tikslingai kėlėsi norą pagerinti anglų gramatinės konstrukcijas. Bet galiausiai paaiškėjo, kad prisiėmė atsakomybę, mokiniai tapo savo ugdymosi proceso planuotojais. Ir tai yra labai didelė vertybė. Vaikų savęs vertinimas, pasitikėjimas savimi, savarankiškumas, mokymosi rezultatai išties džiugina visus. Vaikai turėjo galimybę susipažinti ir su tais mokytojais, kurie jiems nedėsto. Tai sutvirtino mokyklos bendruomenės ryšius.
Žmogus gyvenime išėjęs iš mokyklos ir mokykloje čia kasdiena, na, gerai mokosi pirmiausiai todėl, kad gerai jaučiasi. Ir mes pastebėjome, kad dalyvaudami akcijose, veikdami kūrybiškai, na, susirūpinę savo bendravimu su mokytojais, susirūpinę savo bendravimu su mokiniais, pasirašę trišalės sutartis, mokiniai tiesiog geriau pasijuto mokykloje. Jiems tapo smagiau. Beje, smagiau tapo ir mums mokytojams. Tiesa, mokytojai pripažįsta, kad modelio pritaikymas jų gimnazijoje turėjo įtakos ir jų pačių savęs vertinimui. Paskatino dar kartelį susimąstyti apie savo bendravimo įgūdžius. Ar aš iš tiesų visada išklausau mokinį? Ar aš nesu tas mokytojas, kuris nepalaiko tą distanciją? Ir galiausiai ta distancija atsiranda ir tampa tokiu reikšmingu dėmeniu ir pamokoje, kai mokinys pradeda prasčiau mokytis ir jau pradeda bijoti, paklausti arba tiesiog žino, kad atsakymo nesulauks. Taigi projektas paskatino mus visus įsivertinti savo bendravimą ir bendradarbiavimą. Turbūt sutiksite, kad mums duota kalbos dovana pati vertingiausia. Todėl komunikacinio modelio rezultatus pastebėjusi gimnazistės mama pasinaudoti šią dovaną ragina ne tik mokytojus ir vaikus mokykloje, bet ir tėvus namuose. Kad išgirstume vis dėlto vieni kitus, kad suprastumėm, kokie jų poreikiai, kokie mūsų poreikiai, ko mes norime iš vaikų, ko jie tikisi iš mūsų tėvų, vis dėlto vaikai vis tiek ima iš tėvų pavyzdį. Taip, kad bendraukime ir bendradarbiaukime. Nekartą esame girdėję specialistus teigiant, kad tėvai per dieną vaikui skiria vidutiniškai 7 minutes. Tam, kad statistika būtų kitokia, komunikacinius projektus savo mokyklose ir šeimose galime įgyvendinti jau šiandien. Pradėkime kalbėti su vaikais, išgirskime ir pasistengkime juos suprasti.